Sveiki, šiandien mes norėtume pasveikinti VDU istorijos doktorantę Mariją Navickaitę, laimėjusią Liūto ir Fransuos Mockūnų vardinę stipendiją. Marija stažuotę planuoja atlikti Balzeko lietuvių kultūros muziejuje ir lietuvių tyrimo centre. Palinkėkime jai sėkmės. Labai džiugiuosi suteikta galimybė ir kad turėjau progą tapti jubiliejinę 10-ąją stipendiantę. Nuo 2018 metų studijuoju Vytauto didžiojo universitete Lietuvos istorijos doktorantūros programoje. Rengiu tyrimą tema Lietuvių tautinio judėjimo sąveika su lietuvių emigracija 19 amžiaus antroje pusėje, 20 amžiaus pradžioje. Tyrimo sėkmė nemaža dalimi priklausys būtent nuo galimybės panaudoti šaltinius, kurie yra sukaupti JAV lietuvių emigracijos centruose. Šios išvykos metu planuočiau aplankyti Čikagoje veikiančius Balzeko lietuvių kultūros muziejų bei Lithuanian Research and Studies Center Čikagoje. Išvykos metu tikiuosi surinkti archyvinės medžiagos, spaudos ir knygų apie pirmuosius lietuvių emigrantus, kurie ne tik kūrėsi naujojoje valstybėje, bet tuo pačiu nepamiršo ir Lietuvos ir palaikė glaudžius ryšius, kurie atsispindėjo ir jų veikloje tiek kultūrinėje, tiek politinėje. Parsivežti ir patirties, puikių įspūdžių ir pažinti vietos bendruomenės, aplankyti su Lietuva susijusias vietas. Tikiuosi, kad viskas bus gerai ir greit galėsiu papasakoti apie rezultatus. Dėkui, linksmų švenčių ir visiems sveikatos. Ir tuo pačiu norėtume prisiminti, jog šiais metais mes minime Liūto ir Fransuos Mockūnų vardinės stipendijos 10-metį. Tai yra tikrai nuostabi proga prisiminti tiek visus stažuotojus, praktikantus, kurie atliko stažuotės arba mokslinės praktikas užsienio šalyse ir išgirsti jų prisiminimus. Sveiki visi, esu Gediminas Žūsinas, vienas iš pirmojo stipendijatų penketuko. Esu Renata ir 2011 sausį su dar keturiais vadų studentais skaitau Čikagą. Buvau viena iš 5 laimingųjų, laimėjusi Mockūnų stipendiją ir galėjusi visą mėnesį stažuotis legendinio laikraščio Draugas redakcijoje. Esu Giedrė Milevytė Japertienė. Prieš 10 metų buvau viena iš tų 5 laimingųjų, kurie gavo pirmąją Fransuos ir Liūtas Mockūnų stipendiją. Mano vardas Arūnas. 2010 metais kartu su kitais studentais laimėjau Mockūnų stipendiją. Sekančiais metais, sausio mėnesį, 11 metų sausio mėnesį, išvažiavo į Jungtinės Amerikos valstijas. Daugiausiai laiko buvome Čikagoje ir savaitę laiko buvome Vašingtone. Esu Egidijus Balandis. Liūto ir Fransuos Mockūnų stipendija man leido 2 kartus apsilankyti Jungtinėse Amerikos valstijose. Ir tai buvo labai svarbi ir reikalinga ir naudinga ir labai smagi patirtis. Esu Ina Jamužienė, istorijos mokslo daktarė. Esu taip pat ir viena iš Mockūnų stipendijos gavėjai. Tai buvo mano pirma kelionė į JAV. Universitete studijavau migracijos politiką ir lietuvių diasporos istoriją. Surašiau disertaciją iš Amerikos lietuvių sporto istorijos, tai žinoma, vienas pagrindinių uždavinių buvo susirinkti reikiamą medžiagą Čikagoje, Filadelfijoje, Patname, Konektikuto valstijoje, New York'e. Ir disertaciją sėkmingai apsigyniau. Tik šitos stipendijos dėka ir būtent šitos kelionės Jungtinės Amerikos valstijas dėka galėjau susipažinti su kai kuriais, netgi savo mokslo darbų herojais, kas mokslininkui yra labai didelis dalykas. Turėjome labai daug susitikimų su įvairiais išeivijos veikėjais, visuomenininkais. Bandėme pačiupinėti, kaip tas lietuviškas gyvenimas Čikagoje atrodo. Kiekvieną dieną atnešė kažką naujo, aplankėme daug naujų vietų. Labai įsiminė Dangulės Kviklytės ekskursiją po senąją Čikagą. Stažuotės metu dažnai susitikinėdavom su išeivijos lietuviais, tai prieš važiuojant į susitikimą, slika visą kitų istorijos studentų klausdavau, įveskit mane į kontekstą, kas čia per žmonės, nes viena yra skaityti apie tos žmonės istorijos vadovėlės ir apie tos įvykius, o visai kas kita pamatyti, pajausti tą istoriją praktiškai. Galėjau atrakinti tą Amerikos lietuvių pasaulį, pamatyti jį iš arti, pamatyti lietuvių susibūrimus, išgirsti tos pasakojimus. Jau pati gyvenu dabar
beveik 7 metai Norvegijoje ir suprantu, kad reiškia mylėti Lietuvą per atstumą. Amerikos lietuvių bendruomenė labai šiltai mūsų sutiko, mumis labai rūpinosi. Vytas Mačiūnas, Dalia Lukienė, turėjome labai geras gyvenimo sąlygas, turėjome automobilį ir visi 5 važinėjome. Ir reiktų paskaičiuoti, kiek tūkstančių kilometrų mes pravažiavome, aš 5-6 tūkstančius kilometrų. Na, vien galimybė pamatyti tiek Amerikos vietų kitokiais būdais nebūtų pasitaikiusi man. Savo tyrimus galėjau pristatyti gražiose Amerikos universitetuose su savo gražiais studentų miesteliais. Įgyvendinau savo svajonę ir apsilankiau Chicago Bulls rungtynėse, beje, Buliai tuo metu žaidė neįtikėtiną krepšinį. Gavau galimybę pagyventi Jungtinėse Amerikos valstijose. Už tai esu labai dėkingas Pranutei. Su Pranute ryšius palaikome iki šiol, labai jos pasilgau ir nekantriai laukiu, kada vėl susitiksime. Žinoma, pats susipažinimas su Pranute Mockūnene yra labai svarbi šio patyrimo dalis. Iki šiol, kai tik yra proga, apsilankome su kitais stipendijatais jos namuose, šnekamės iki sutemų ir tikrai užsimezgė artimas ir draugiškas ryšys ir jį taip pat labai branginu ir džiaugiuosi. Liūtą Mockūną šiek tiek žinojau, bet daugiau su juo bendrauti neteko, bet su Prane Mockūnė net pasiskambinam, susitinkam pagal galimybės. Tikrai labai dėkuoju už šias galimybės ir labai džiugu, kad stipendijos tradicija tęsiama, vis nauji žmonės ją atranda, išbando ir tos patyrimus taip pat patiria. Ir manau, kad kiekvienam tai yra praturtinančios ir gyvenimą turtingesnį darančios patirtis.